Sveiki, su jumis Ilona Bakšė. Ir šiandien pasidalinsiu penktą idėją, ką veikti namuose su vaikais. Tai muzikinė pasakėlė apie puodelį. Kažkada internete mačiau merginą, kurie su puodeliu mušė ritmą ir dainavo. Man taip patiko šitą idėją, kad galiausiai pasekoje gimė muzikinė lietuviška pasakėlė apie gyvūnus ir labai lengvai pakartojimais judesiais. Viskas, ko reikės, jums reikia susirasti puodelį. Žinoma, jis turi būti nedūžtantis, geriausia plasmasinis. Ir mums reikės rankšluostuko, kad nesidaužytų stalas. Tad kvieskite šiandien vaikučius, susiraskite puodelius ir rankšluostukus ir pradėkime šitą žaidimą apie gyvūnus. Jau susirinkot? Jau pasiruošėt? Patrinam delniukus, kad būtų smagiau žaisti. Pasiruošim ir iš paskos kartuojam judesius. Jei turi namie puodelį, padainuoki jam dainelę ir paklauski, ar smagu būti tavo puodeliu. Ar smagu būti mano puodeliu? O, sako, nesmagu, nes nieks arbatos negeria. Išsivirkim arbatos. Virė, virė arbata. Rudo meškio namuose, ėjo lapė į svečius, nešė meškiui meduolius. O kur meduoliai? Nėra meduolių. Kažkas suvalgė. Žinau, pelytė suvalgė. Kokia išdykusi. Tau pelytė, niu, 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 šitaip elgtis negražu. Su draugu pasidalink ir kiškutį pavaišink. O kur kiškutis? Nėra kiškučio. A, ateina kiškutis. Va, kur kiškutis. Kiškutis strikinėti mėgsta. Ir strikus, trakus, strikt, pastrikt. Bėgam kiškio pasitikt. Kvepia arbata karšta. Pasipūsk ir bus gera. Atata, kokia skani arbata. Ar taip kiškutė? O jums sakau, iki susimatymo ir lauksiu jūsų piešinukų su jūsų nupieštu pačiu mylimiausiu jūsų poduku ir kiškučiu geriančią arbatą. Iki susitikimo.